Labas vakaras, studijoje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinių komanda. Aš Vaidas Praspaliauskas, kviečiu jūs prie televizijos ekranų. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Žiniuose matysite. Dėl krepšininko užsakytos picos iš piršto laužtas skandalas. Nuvykus į žaidėjo kambarį, žaidėjas tiesiog valgė picą ir jokio konflikto požymių nebebuvo. Priekaištų jokiam krepšininkam mes tikrai neturime. Kelių eismo taisyklių pažeidėjams dovana iš pareigūnų žvakės. Atidaryta Petro Kaupinio fotografijų paroda. Alytaus SRC Dzūkija tik paskutinėmis minutėmis išplėšė pergalę iš Kauno komandos. Dėl visai neseniai prie krepšinio komandos Dzūkija prisijungusio krepšininko iš Kipro į viešbutį užsakytos picos vietos portale patalpinta, kaip sako krepšinio komandos vadovas Antanas Sakavickas, iš piršto laužta skandalinga istorija. Plačiau Daina Baranauskaitė. Kaip ir kiekvieną dieną, sporto rekreacijos centre treniruojasi krepšinio klubo Dzūkija krepšininkai. Šalia kovingų nuotaikų, ruošiantis varžyboms, anot klubo vadovybės juntamas šioks toks slogutis ir apmaudas. Mat vietos portale atspindėta iš piršto laužta sensacija apie komandos naujoko, kipriečio Nikolaos Stiliano picos užsakymą. Dzūkijos krepšinio klubo vardu noriu pasakyti, jog mums nesuprantamas vienos Alytaus žiniasklaidos priemonės tendencingumas mūsų klubo atžvilgiu. Galiu ir įvardinti tą žiniasklaidos priemonę, tai yra Alytaus gidas, portalas, kuris kiekvieną kartą puola mumis dėl nesuprantamų priežasčių ir nepatikrinę informacijos pila purvus. Ne vieną ir ne du kartus teko bendrauti su portalo vienu iš žurnalistų, tiek Dariumi Babijonu, tiek jų savininku. Ir bandėme kalbėtis, bandėme prašyti, jog jie apipylė mūsų purvais, po to paneigtų tą vieną ar kitą informaciją, kuri netitinka tikrovės. Deja, nekarto mes iš jų pusės nesulaukėme jokio paneigimo ir tai klaidina tiek Alytaus visuomenė, tiek visos Lietuvos žmonės, nes mūsų klubas yra linksniuojamas kaip kažką neteisingai darantis. Komandos naujokas kiprietis užsisakė maisto į viešbutį savaitgalį. Ir nors kiti pašaliniai asmenys atvežus maistą, su išvežiotojų picerijos darbuotojų persimetė nemaloniomis frazėmis, picerijos vadovas Valius Maidžiūnas krepšininkui jokių pretenzijų neturi. Sako, jog įvyko tiesiog nesusipratimas. Priekaištų jokiam krepšininkam mes tikrai neturime. Atvejis buvo visiškai kitoks. Buvo gautas užsakymas maisto atvežimui. Nebūtų tiksliai pasakyti, kas užsakyta, galbūt picos į Birutės gatvę. Buvo kažkaip įvardinta, kad graikas nori valgyti. Išvežant buvo paskambinta minėtų telefono numeriu. Kaip vairuotojas pasakė, jis aiškiai jautė, kad atsiliepė kažkokią neblaivi moteris lietuviškai. Pasakė, kad jau atvažiavė, kada gerai tiesiai jis rado vartus užrakintus. Nu, pasakė, kad maistas jau pristatytas. Po keleto minučių prie vartų pasirodė, nu, kaip jisai suprato, užsienietis, pražiūrėtas vaikinukas, labai ramus, labai mandagus, kuriam jokio priekaištų nėra, paklausė, kiek atsiskaityti. Galbūt ten pinigų smulkių neturėjo, tai kažkaip tai iškalbo kaip vairuotojas. Tačiau, reiškiasi, paskui kartu atėjo lietuviškai kalbantys du jaunuoliai, stipriai apgirtę, pradėjo priekaištauti vairuotojai, kodėl taip ilgai vežė maistą. Jis paaiškino, kad taip šitą ne vakarą, sakinai trunka, iki 2 valandų. Tada jam pasiūlė duoti į veidą, reiškia grasino susidorojimo, pagrasino sudaužyti automobilį, jisai iš čia išvažiuos daugiau, niekada picų nevežios. Nu, žodžiu, pasipylė įžeidinėjimai ir grasinimai. Kas tie vaikinai, galime tik ir pasakyti, kad amžiaus apie 40 metų, kai man pasakė, ir stipriai išgėrė.
į sportininkus, į krepšininkus tikrai nebuvo jie panašusi. Ir mes pranešėm policijai, kad jis aiškintų apie šį įvykį. Kiek žinome, toje vietoje buvo viskas filmuojama. Sužinojęs apie įvykį, tą vakarą atvyko ir krepšinio klubo gydytojas Andrius Aukštikalnis. Jis net norėjo dėl nesusipratimo atsiprašyti picerijos vadovo, paaiškinti, kad krepšininkas nesivėlė į konfliktą. Nors iš pradžių iškviesta policija, vėliau paaiškėjo, kad tai tik didelis nesusipratimas. Atvykau į stadioną pažiūrėti, kaip kas per konfliktas. Ir atvykus radau dvi prižiūrėtojas, bei kažkokį vyruką nepažįstamą. Ir nuvykus į žaidėjo kambarį, žaidėjas tiesiog valgė picą ir jokio konflikto požymių nebebuvo. Toliau nuvykus į Palermo pizzeriją atsiprašyti, įvyko nesusipratimas. Mums atsiprašantiems buvo iškviesta policija įsivaizdavus, kad mes norim pakenkti. Ir išaiškėjus visom situacijom, kad nei mes grasinom, nei mes dalyvavom tame konflikte. Nei viena, nei kita pusė priekaištų neturėjo ir reikalas išsisprendė. Picerijos savininkas ar direktorius, nežinau, pirma rodė pirštais ir vadinosi, kad šitie žmonės vadinosi reketavo, bet atvykus išvežiotojui jis pasakė, kad ne mes ir ne šitie asmenys dalyvavo konflikte, todėl policija tiesiog paklausė, ar mes vieni kitiem turim priekaištų, priekaištų neturėjom, todėl viskas baigėsi. Daina Varnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Nuo šiandien Alytaus apskrities pareigūnai pradėjo socialinę akciją Kiekvienas yra pėsčiasis, kurios metu skiria ypatingą dėmesį pėstiesiems, jos metu tiek vairuotojams, tiek pėstiesiems, pažeidusiems kelių eismo taisyklių reikalavimus ir nustatytą tvarką įforminus administracinio nusižengimo procesinius dokumentus, bus įteikiama žvakė. Tiems, kurie pažeidžia kelių eismo taisyklės tiek pėstiesiems, tiek vairuotojams, nuo trečiadienio pradedama gana originali pareigūnų akcija. Jos metu nustatytiems pažeidėjams, įforminus administracinio nusižengimo procesinius dokumentus, pareigūnai įteiks ir žvakę. Na, iš tikrųjų, tiek visos Respublikos mastu, tiek ir neaplinkė šitą akciją yra Lietuvos apskrities. Vykdysim akciją Kiekvienas yra pėsčiasis. Tikslas be abejonės apsaugoti pėsčiuosius, kadangi per praėjusius metus kas trečias pėstysis žuvo, yra žuvusysis eismo įvykiuose, taip pat turime nelaimingų atvejų ir šiais metais Alytuje, tai vienas pėstysis žuvo, du pėstieji buvo sužaloti eismo įvykio metu, tai mūsų pagrindinis tikslas taip ir būtų apsaugoti pėsčiuosius, tiek pėsčiuosius, kurie eina per gatvę neleistinoje vietoje, kurie eina gatvė ne ta pusė, taip pat ir apsaugoti juos nuo vairuotojų, kurie nepraleidžia pėsčiųjų, einančių per pėsčiųjų perėjas. Anot pareigūnų, taip bus bandoma priminti, kad kelyje kiekvienas tam tikrų momentų yra pėsčiasis ir gyvybė gali užgesti kaip žvakės liepsnelė. Taip, jautrus reikalas žvakutė simbolizuoja tą turbūt gyvybę. Užgesų žvakutėj, užgesta ir gyvybė, todėl norime kuo giliau įlysti eismo dalyviams į jų dvasę, kad jie tikrai suprastų, kad tai yra pavojinga nesilaikyti kelių eismo taisyklių, kad tai yra labai rizikinga ir iš tikrųjų bent koks smulkiausias eismo įvykis turi labai rimtas pasekmes. Ar tikitės, kad šią socialinę akciją prisibelsite į pėsčiųjų širdis? Be abejonės tikimės. Ši akcija bus vykdoma ir vasario mėnesį. Daina Varnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta alitiškio Petro Kaupinio fotografijų paroda pasivaikščiojimų refleksijos arba paukštelių ganimas. Alytaus kraštotyros muziejus antro aukšto erdvėse atidaryta alitiškio Petro Kaupinio fotografijų paroda pasivaikščiojimų refleksijos arba paukštelių ganimas. Parodo eksponuojama beveik pusšimtis įspūdingų Dzūkijos gamtos peizažų ir Alytaus miesto vaizdų fotografijos. Rimtesnė tai trečioji paroda, o šiaip idėja, tai ką žinau, mane visą laikį jaudino tie gražūs, natūralūs peizažai ir atitinkamai veikia vėl tie miesto urbanistiniai peizažai, kaip tokie kontrastai. Tai vieną kartą kažkaip fotografuodavo miestą, kitą kartą į gamtą. Tai va. O šiaip tai pasitaikydavo tokie momentai, kai
kai, sakysim, viskas nuščiuva, atsiranda saulė, atrodo, kad ten dangus debesys kažkaip susijungia su žeme, visi kažkaip taip nurimsta. Tai man tokie būna dėkingiausia tie momentai fotografavimo. Čia fotografuota maždaug, sakysim, urbanistinis peizažas, tai grinai Alytuj, o tas gamtos peizažas, tai nuo Alytaus iki Merkinės, iki Nemunaičio, kitaip sakant, šalia apylinkėse. Nes šiaip reikia susigyventi, aš atsikėliau gyventi, sakysim, į Vidzgirį, tai šiaip po truputį pripranti prie aplinkos, prie vaizdo ir paskui jau reikia pirmiausia, kitaip sakant, susigyventi, man taip atrodo, su tais objektais, su vaizdais. Pasak parodos autorių, sąlytis su fotografija prasidėjo dar vaikystėje, kuomet fotografavimas prilygo miniatiūriniam spektakliui. Pirmiausia, tai nuo dėdės. Mano dėdė buvo fotografas ir man viskas išlikė. Tie tada tokie senoviniai fotografavimai, kai ten laukdavo žmonės saulės arba kad ta saulė po debesį palystų, tai tiesiog tokie būdavo mini spektakliai, ruošiantis fotografuojant, tai man tas įstrigo. Ir po to pamažu fotografuodavau netgi, kai dėdė mirė, tai aš ten iš dalies ir laidotuves fotografuodavau vietoje ar panašiai. Į parodos atidarymą susirinkę alytiškiai turėjo progą ne tik pabendrauti su pačiu parodos autoriumi, bet ir pasimėgauti būgnininko, vieno kūrybingiausių Lietuvos perkusininkų, pagarsėjusio kaip laisvosios improvizacinės muzikos atlikėjo Arkadijaus Gotesmano kūryba. Paroda vyks iki vasario 15 dienos. Vilma Slabačiauskinė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose atėjo metas kriminalinių įvykių apžvalgai. Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas moters pareiškimas, kad internetinėje svetainėje įdėjusi skelbimą apie parduodamą vestuvinę suknelę, atsiradusi pirkėjo moterį apgavo ir nepervedė pinigų už suknelę. Nuostolis 360 eurų. Į Varėnos rajono policijos komisariatą kreipėsi vyras, kad pervedė avansų 300 eurų už perkamą traktorių į nepažįstamo asmens nurodytą banko sąskaitą, tačiau traktorius jam buvo neatvežtas ir pinigai negražinti. Sausio 16 dieną apie 16:30 Varėnos rajone Kabelių kaime automobilyje Volkswagen Transporter RASR paimta beveik 5000 cigarečių pakelių, pažymėtų Baltarusijos Respublikos banderolėmis. Įtariamas uždarytas į areštinę. Apie 20:15 Lietuvoje Žiburio gatvėje žodinio konflikto metu neblaivus vyras smurto prieš savo neblaivų tėvą. Įtariamas sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus sporto ir rekreacijos centre sužaistos regioninės krepšinio lygos rungtynės. Šeimininkai Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai susitiko su Kauno krepšinio akademijos snaiperis žaidėjais. Visas varžybas vykęs permainingas žaidimas galiausiai priklausė alitiškiams, kurie prieš paskutinėje rungtynių minutėje spurtavo 7-0 ir išplėšė pergalę. Antradienio vakarą Alytaus sporto rekreacijos centre sužaistos regioninės krepšinio lygos rungtynės, kuriuose susitiko Alytaus RC Dzūkijos ir Kauno krepšinio akademijos snaiperis krepšininkai. Susitikimas prasidėjo dviem lengvais svečių taškais, tačiau rezultatas netrukus tapo lygus. Sužaidus 5 minutės kauniečių ekipa buvo įgijusi 4 taškų pranašumą. Po sužaisto pirmojo kėlinio snaiperio ekipa neženkliai pirmavo 24-26. Antrasis ketvirtis geriau klostėsi šeimininkams.
Alytiškių greitų atakų dėka ne tik panaikino deficitą, bet ir padidino savo atotrūkį, kuris vienu metu siekė 7 taškus – 33-26. Sužaidus pusė rungtynių komandas dėjautė skyrė 2 taškai – 43-41. Trečiasis kėlinys prasidėjo sėkmingų Alytiškių Antano Sakavisko reidų po varžovų krepšių. Netrukus Tomas Pačėsas smeigė tolimą metimą ir SRC Dzūkijos komanda vėl pabėgo į priekį 7 taškų ribą. Žaidimas per likusį trečiojo kėlinio laiką įsilygino ir varžovai sugebėjo šeimininkus prisivyti 60-60. Ketvirtojo kėlinio pradžioje dominavo kauniečiai. Jie surengė 2 iš eilės sėkmingas atakas ir privertė Sigito Krukio auklėtinius būti besivijančių vaidmenyje. Iki susitikimo pabaigos liko žaisti kiek daugiau nei 2 minutės, Alytiškiai kilo į lemiamą šturmą, kuriame sėkmingai spurtavo 7-0 ir patys įsiveržė į priekį. Varžovai bandė dar gelbėtis pražangomis, tačiau nieko iš to nepešė ir trečiąją sezono pergalę rezultatu 86-77 iškovojo Alytaus SRC Dzūkijos komanda. SRC Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Justas Takėnas pelnęs 19 taškų, Laurynas Balkūnas pridėjo 17, bei Tomas Pačėsas ir Haroldas Rokas surinko po 15 taškų. Snaiperio gretose įsiskyrė Karolis Kubilius ir Mantas Klezys, kurie atitinkamai surinko 17-16 taškų. Po rungtynių pakalbintas Alytiškių treneris Sigitas Krukis pasidžiaugė iškovota pergalė. Sakykime, džiugi nuotaika vis dėlto. Laimi rungtynės, nežaidėm kokybiškai, nežaidėm gerai, bet jaunimo komanda, kaip tik tokiose rungtynėse ir grūdinasi charakteris, ne tada, kai pralošinėjai 30 ar silpnesnis varžovas, tada visi viską gali. Šiandien reikėjo parodyti pabaigoje, kas ką gali, kaip ir vyrai sustovėjo tiek gynyboje, tiek puolime, džiaugiamės pasiektą pergalę. Pasak trenerio, permainingas rungtynės lėmė varžovų noras kabintis į rungtynės, bet Alytiškiams pavyko išlaikyti šaltą protą. Žinau, varžovas neleido atitrūkti, po to kažkaip kelias atakas nepavyko, praradom situaciją ir paskui teko stipriai vytis, bet sekėsi išlaikyti intrigą ir pabaigoje persveriam rezultatą. Sekančias rungtynės SRC Dzūkija žais sausio 18 dieną, Kaune prieš Perkūno Vytrytos ekipą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Dėkuoju, kad buvote su mumis. Na, o netrukus žiniuose orų prognozė. Gražaus vakaro. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ketvirtadienį žemos slėgio laukas trauksis ir nyks. Naktį sniego debesys pasirodys dar daugelyje rajonų, o dieną negausiai pasniguriuos tik vietomis. Į pajūrį atkeliaus atodrėkis, todėl čia sniegą keis šlapdriba. Naktį vėjas bus silpnas, dieną suksis iš pietinių krypčių ir po truputį stiprės. Artimiausia naktį Alytuje ir Vilniuje, 2 Kaune ir Klaipėdoje 1 laipsnis šalčio. Ketvirtadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje iki 1 laipsnio šalčio, Klaipėdoje termometro stulpelis pakils iki 2 laipsnių aukščiau nulio.